Sveiki, bičiuliai. Su jumis dar viena autoplius.lt portalo paruošta naudoto automobilio apžvalga ir aš Gintenis. Nu, o šiandien jums papasakosiu apie vos 4 metų amžiaus sulaukusi didžiausią Škoda gamintojo gamoje esantį SUV. Jūsų teismui atiduodam Škoda Kodiaq. Mūsų išbandomas automobilis pagamintas 2017 metais po kapotu 1,4 4 cilindrų turbo benzininis variklis su 125 arklio galim, varomi ratai yra priekiniai, greičių dėžė yra mechaninė, o CO2 išmetamas kiekis yra 139 gramai vienam kilometrui. Škoda Kodiaq buvo pradėta gaminti 2016 metais ir kol kas vis dar turi tik vieną kartą, bet dabar jau nauji automobiliai parduodami bus faceliftai. Na, o pats automobilis dalinasi tą pačią bazę su Volkswagen Tiguan Allspace ir mano labai mėgstamu modeliu Seat Tarraco. Renkantis tokį automobilį sau, galėtumėte įrasti su 10 skirtingą galią turinčių variklių. Pats silpniausias, toks kokį turim čia, 1,4 benzinukas su 125 arklio galių. O pats galingiausias, kokį galėtume atrasti, šiuo atveju bus dizelinis 2 litrų variklis, turbo dizelinis su 240 arklio galių ir 500 Nm. Ir tas variklis jau bus komplektuojamas su Škoda VRS. Žiūrint iš priekio, nieko iššaukiančio, bet turbūt taip ir turėtų būti visgi čia Škoda. Įprasto Škoda šeimos grotos, siauri žibintai su LED juosta štai čia pačioje ir dar keletų juostelių, atrodo tikrai neblogai. Ir dar turim prieš rūkinius žibintus labai keistoje vietoje, man atrodo nelabai gražiai, turbūt čia žiūrėtųsi tikrai geriau. Na, o žiūrint iš šono, turim originalius 18 colių ratlankius, didesnė prošvaisa, kas man labai patinka, nėra jokių chromo apdailų, išskyrus štai čia, bet tai yra irgi labai geras dalykas, nes ant šito dalyko dedasi stogo bagažinė, kuri padeda mums keliauti su daugiau daiktų, bet turim dar 3 įdomybės, kurias tuoj parodysiu. Jeigu susiruošit važiuoti į miestą, pasiėmėt savo ponę arba poną, jeigu esat moteris, atvažiavot į centrą ir jau eisit valgyti kavinę, bet labai lyja, ne problema. Šitoj vietoj po skėtį turės ne tik vairuotojas, bet ir keleivis. Jeigu jūs, kaip ir kelininkus, kiekvienais metais žiemą užklupo netikėtai, atėjot prie automobilio, jis visas apsnigtas, apšalęs ir neturit kaip nusigramdyti langų, ne problema. Škoda jums turi sprendimą. Štai šioje vietoje bus įdėtas gramdiklis, nusigramdysit langus, įdėsit atgal, o jeigu reiks kažką smulkaus perskaityti, galėsit pasinaudoti didinimuoju stiklu. Škoda galvoja ne tik apie šio automobilio ir kitų Škodų savininkus, bet ir apie jų kaimynus. Jeigu sustosit ir išlipdami iš mašinos trenksit duris į kitą automobilį, tikėtina, kad jo taip stipriai nenuskausminsit dėl šitų dalykų. Atidarant duris, išlenda apsaugos ir apsaugo durų kampelį. Na, o kadangi gale nelabai yra ką pasakoti, tiesiog leisiu jums pasižiūrėti. Užtenka jau žiūrėti, kaip galvoja, ar neužtenka? Kalbant apie interjero dizainą, tai na, čia Škoda ir nepaisant to, kad myliu šitos automobilius ir pats gyvenime vairuoju Škoda, tik šiek tiek kitokia, bet dizaino prasme, na, čia kažko trūksta, kažkokio cinkelio, kažko įdomaus ar kažkokių persijimų, ar nežinau, dabar viskas tiesiog labai paprasta, bet gal ir gerai, Škoda vis tiek eina ant praktiškumo. Dabar pažiūrėkim į detalių kokybę. Na, įspausti manoma, bet iš esmės kieta, labai kieta, net keista. Čia truputėlį minkščiau, o čia jau prasideda iš vis prastos plasmasės. Aišku, porankis truputėlį minkštesnis, bet čia jis odinis. Dar pabandysiu pajudinti čia. Na, surinkimo kokybė geresnė negu detalių kokybė. Multimedijos dydis tikrai geras, ji aišku yra skolinta iš Volkswageno, bet man jinai patinka, nes iš tikrųjų veikimo greitis tikrai pakankamai neblogas. Nustatymų galim rasti įvairiausių, kokių tik tai norim. Apple CarPlay ir Android Auto veikia be laido ir apskritai, na, man atrodo, jos pagaminimas iš tikrųjų yra tikrai labai neblogas. Vienas dalykas, kuris man nepatinka, tai yra šitie greitieji mygtukai. Na, iš dalies jie man patinka, bet nepatinka tas momentas, kad jie neturi jokio, na, lik atsakymo, responso jokio, nes
jų neįspausi, nes čia lietimo jautri vieta, bet jų palietus jie net nesuvibruoja. Tai jeigu aš važiuoju ir kažką paliečiu vairuodamas ir nežiūrėdamas, aš net neįsivaizduoju ar suveikiu. Tai čia yra mažytė problemėlė. Business Ambition, taip vadinasi komplektacija esanti šiame automobilyje ir įsijungus galinę pavarą, matosi akivaizdžiai, kad mes neturim galinės kameros, bet šitoje komplektacijoje turime parkavimo sensorius tiek priekyje, tiek gale. Bet baziniai komplektacijai tokio automobilio parkavimo sensoriai yra tik tai gale. Tai, na, su tokio ilgio priekiu linkiu sėkmės privarant automobilį arti prie kito automobilio ar prie sienos. Po multimediją dar turim ir klimato kontrolę, valdymas visiškai elementarus, ratukai šonus reguliuoja abiejų pusių temperatūrą, pūtimo intensyvumas ir vietos, į kurią reikia pūsti. O visos vietos, kuriuose galėtų būti mygtukai, bet jų nėra, parodo tai, kokia galėtų būti gera čia komplektacija. Galėtume turėti šildomą sėdynės, galėtume turėti šildomą vairą, daugiau USB jungčių, važiavimo režimo pasirinkimus ir kitokių įvairiausių dalykų. Vairuotojo rodmenys analoginiai, kaip visuomet spidometras, tachometras, temperatūra ir kuro likutis. Bet vidury turim jau nuo praeitų modelių truputėlį atnaujintą borto kompiuterį. Iš esmės informacija čia liko ta pati, tik pasidarė šiek tiek gražesnės vizualizacijos ir atsirado daugiau truputėlį spalvų. Bet iš esmės man šitas borto kompiuteris labai patinka. Dabar dėtuvės. Tai durysia tikrai solidaus dydžio dėtuvės, ir po butelį tilps, ir dar šiukšlių krūvą 5 dienų. Toliau, turim kairiai pusėje dėtuvėlę, kur labai maloniai tilptų mano piniginė. Štai čia turim užsidaromą dėtuvėlę, čia yra vieta telefonui pakrauti bevielio pakrovimo pagalba, USB, aukso jungtis ir 12 voltų jungtis. Čia mūsų porankis atsidaro taip, čia yra 2 puodelių laikikliai, viena mažytė dėtuvėlė ir viena dar mažesnė dėtuvėlė, jas toj parodysiu, nes porankis atsidaro, šitas dalykas išsiima ir čia apskritai yra didelė dėtuvė, o čia kaip rodžiau, prisiglaudus prie kampų yra 2 puodelių laikikliai, viena miniatiūrinė ir viena, nu, kaip 2 miniatiūrinės dėtuvėlė. Sidėkim atgal. Na, o čia turim tokį, sakykim, neblogo dydžio bardakėlį, bet dėl neblogo dydžio pykt negalim, nes viršui dar turim ir betvarkėlę. Gylio maždaug kaip šitas dalykas. Ai, dar tiesa. Dėkl sakiniam. Galvojat mažai vietos? Nevelnio. Sėdynę galima pasislinkti atgal, galima atsilenkti atlošą ir sėdėti kaip karaliui. Ir priminsiu, kad sėdžiu už paties savęs, taip kaip vairuočiau, mano ūgis 1,84 m. Tai kaip matot, su kojom galiu biškį pabreikdensint, galvai vietos irgi sočiai, tai sėdžiu labai labai patogiai. Paminėsiu tokį faktą, kad šis automobilis gali būti ir 7-vietis, dėl to aišku labai ir patogu, kad sėdynės gali pasislinkti į priekį ir gale galėtų atsisėsti didesnis žmogus. Aišku, šį kartą ten sėdynių neturim, tai jau neparodysim. O čia yra pora dėtuvėlių, 12 voltų jungtis, turim porankį su 2 puodelių laikikliais, labai didelį transmisijos tunelį ir vieną gerą dalyką, sėdynės atsilenkia 3 dalimis, tai atlenkus vidurinę vietą, 2 žmonės gali sėdėti patogiai, o čia gali sėdėti kokią nors ilgą šakę, ar slidę, ar kastuvą, ar dar ką nors. Ir dar pažiūrėkim, kaip būtų sėdėti per vidurį. Na, sėdžiu, aišku, truputį nepatogiau, bet manau, kad netgi ilgesniai kelioniai čia didelių problemų nekils. Nebent šonuose sėdės staruliai. Na, o bagažinės talpa 650 litrų ir vos 10 litrų atsilieka nuo Škodos lyderio Superbo. Taip, kun čia atsidaro. Aišku, bagažinės talpa sumažėtų maždaug 15%, jeigu jis būtų 7-vietis, nes dugnas truputėlį pakiltų į viršų. Šiuo atveju dugnas 2-gubas, tačiau čia turim atsarginį ratą ir keletą labai nedidelių dėtuvėlių kasdieniam daiktam. Turim 2 dėtuvės šonuose, turim 4 ypatingai didelius ir man labai patinkančius kablius. Čia labai geras Škodos dalykas. Jie pasikelia į viršų, pasislenka kaip tik tai norit ir nusileidžia žemyn. Dar čia turim 1 dėtuvę, turim tvirtinimus sunkiam kroviniui. Turim labai fainą dalyką, tai yra prožektoriukas, bet Škoda nebūtų Škoda, jis turi ir magnetą. Ir mes galim pasišviesti, pavyzdžiui, keisdami ratą, jeigu jau labai reikia ir neturim telefono šalia. O sėdynė, žinoma, nusilenkia, tik tas įvyksta truputėlį lėtai, tik dugnas netampa visiškai lygus ir šioje vietoje atsiranda nedidelis kampas. Todėl stumt kažkokį krovinį taip lengva nebus. O superdėdės apie šį automobilį sakė štai ką. Dažnai, kaip kad štai čia rasoja priekiniai žibintai ir jeigu yra apiplovimas, jis kartais genda.
Super dėdės rekomenduoja iš 1-4 variklių gamos rinktis tik 1-4 TSI su 125 arklio galiom, kaip kad šis, bei su pagrindiniu diržu, o ne grandine. Jie yra patikimesni, tačiau visi šie varikliai jautrus kūrui ir alyvos kokybei bei jos keitimo intervalui. Super dėdės rekomenduoja alyvą keisti tarp 7,5 ir 10 tūkstančių kilometrų. Yra pasitaikę variantų, kuomet tiesiog subyra galinis stiklas. Kartais genda bagažinės atidarymo sensorius, kartais stringa cruise control, kartais genda aukštas lėgio kuro siurblys, taip pat kartais spiruoklės ir amortizatoriai nelaiko arba kelia rūpešių, voštuvų dangtelis kartais praleidžia alyvą, pagrindinio diržo įtempėjas kartais išeina iš rikiuotės, tačiau super dėdė sakė, kad tai yra pakankamai neblogas automobilis iki maždaug 120-150 tūkstančių kilometrų ir iki šios ridos daug rūpešių nekelia. Pradėkim nuo komforto, kuris šitam automobiliui yra labai, labai, labai geras. Pavyzdžiui, dabar mieste per didžiuosius gulinčius policininkus važiavom maždaug 50 km per valandą ir nebuvo jokio diskomforto, o pakėlus greitį iki, sakykime, autostradinio, jau atsiranda tas malonus plaukimo jausmas. Tai ilgą kelionę neabejodamas rinkčiau šitą automobilį. Kalbant apie automobilio valdymą, tai stabdžiai geri, vairas sukiojasi labai lengvai, kas padės su tokiu storuliu mieste kažkur manevruoti arba prisiparkuoti į automobilių stovėjimo aikštelę prie parduotuvės. O ir kas keisčiausiai, netgi posūkiuose automobilis stipriai nesuvirsta, aišku, kiek tai įmanoma SUV, tai tiek komforto, tiek valdymo kokybės iš tikrųjų esu maloniai nustebintas. Kalbant apie sąnaudas, tai priminsiu, kad važiuojam su 1,4 125 arklio galių varikliu. Ilgalaikės sąnaudas mums rodo 6,5 litrų. Aišku, testų sąnaudos naujesnės, bet mes truputėlį tą automobilį palaužom. Bet iš esmės ilgalaikė 6,5 litro 1,5 tonos sveriančiam automobiliui yra labai gerai. O dabar apie trauką. Įsijungiu trečią bėgį, važiuojam 40, nuspaudžiu dugną, 50, 60, 70. Nu, sakykim taip, traukos yra, bet šiek tiek paskaičiuoti reikės ir ypatingai lenkiant užmestį. Greičių dėžė šį kartą pas mus yra mechaninė, nėra labai čia ką daug kalbėti, sankaba nejautri, dėžė 4 metai veikia puikiai. Tik noriu pasakyti tokį dalyką, kad čia labai geros ir automatinės greičių dėžės, čia eina DSG greičių dėžės ir pats daugiau negu 1,5 metų važinėjus tokią greičių dėžę, esu priekabus šitam reikalui, bet man ta dėžė iki šiol patinka. O dabar prasilenksiu su fūra siauram kelyje. Tęsiant toliau, garso izoliacija. Tikrai ne škodinė, nes ji yra gera. Ir, na, aišku, prie labai didelių apsukų girdėsis variklis, bet padangų nesigirdi, kas vyksta už lango nesigirdi, tik prie didelio greičio, dėl didelių veidrodėlių, kas iš esmės yra gerai, bet dėl jų gali girdėtis toks nedidelis vėjo švilpimas. Bet turbūt tik tiek. O kad jau prakalbom apie veidrodėlius, tai pakalbėkim apie matomumą. Tai, prieki viskas labai gerai, veidrodėliai labai dideli, langai dideli. Šitas veidrodėlis pakabintas aukštai, tai iš esmės matomumui visiškai netrukdo. Jeigu labai labai norėčiau prisikabinti, galėčiau prisikabinti prie priekinio statramščio, kuris, na, šitoj vietoj toks truputėlis starokas, bet iš esmės tai čia tikrai nieko nėra blogai. Na ir pabaigai, ar verta pirkti Škoda Kodiaq? Tai mano galvo automobilis gerai valdomas, komfortiškas ir praktiškas, todėl tinka ir vienam žmogui, ir netgi šiek tiek didesnį šeimai, juolab ir vertę rinkoje išlaiko tikrai gerai. Tai mano patarimas, susiraskit teisingą komplektaciją ir pirkit, pirkit, pirkit. Bičiuliai, šiandien tiek, nesušalkit, pasimėgaukit sniegu ir susimatom už savaitės.